200 angelų traukia paukščių taku. Jei nors vienas jų mano, juk sustotų, ar ne? Mano gatvė joda, tarsi duona kasdienė, kvapni. Eisiu vėliai namo, eisiu vėliai ir vėliai, virš Velnių kapinyno 200 angelų. Lapkričio. Saulė žemyn, vakaro laiptais ir dulkiam. Štai kraujo prieskonis, priemestis, sutemų vartos, įskutus susiplėšo šešėlį, štai blizgus bokštų iltiniai, šokam šitoj bažnyčiai, šokam nuo jos, štai mes šokam, mes esam šviesa. Ir dabar gal neišauna maho. Ateina, susėda dviese, miestelis ir miestelė, vakaro pakrašty ant aplūžusio suoliuko, saulėgražos ir kimus juokas už visus tuos metus, per kaukės atstumą, per žvilgsnį vokčia. Miestelis ir miestelė, beveik bendramžiai, ta pati kontrabanda, tabakas, degtinės šmutkės, juos skyrė upelis link upės, vėliau tik juodas griovys, juos skyrė retėjantis miškas, vėliau tik pusaklės plynės. Kaip ištuštėjo vidui, išvyko, metė, išmirė, pagrindinės gatvelės vakarais, tokios tamsios abiejų gyvenimus, jis žiūri jai, kiekis, žibėjo kadaise. Keista, kad anksčiau nesimatėm, sako jį, miestelis tik gūžteli. O gal tai atrodo dėl šiaurio, vėjas šiandien žvarbus, eina, sušalsi. Va todėl. O tuštybės, pilni kibirai, pilnos eketės, akis jų pilnos. Kaipgi tu čia iš vis patekai, jei durnam vis išduodavai kilnų. Šitiek aukso, sidabro per niek, dangumi nužvangėjo į tolius, kreivam keliui, liniuotės drausmė, tuštuma ir pasauliai nabaudus, kur beitum, tylės tau visi, nors anksčiau už tą patį gėdotų, va dėl to šitų ištybė baisi, va todėl į pilna idiotų. Ačiū.